to sorry. Važiuoji. Jau, jau. Ten mane pamatei ir iš karto pratisai. Kadžiai pats suvartei, karaliaus dantis sutvarkiai. Ei. Round 1. Fight. Davai, Vladai. Ko čia per makiai, gal tu būsi gėjus, čia prasmirdavo, aš tik tau atėjau. Mano rikneimas yra pavardė, čia buvo mano paskutinė rytė. Turi peilį, aš turi kardą, įsidėmėki mano vardą. Jame, jame, varyk, na. Jis laukia dropo, ramiai, seniai. Pasakyti gan trumpai, kad išgirsinti gerai, pasigarsinti tu gaidį ir išgirsti gal gerai. Ir karočio tu gaidį, sasihuini, psichui, sasidėdui, kai būt atvaryk pas mane į namus ir gausi į savo kiaušus. Seli, varai, varai, nepirai. Gerai, ei, ei, rusas, paikutė, ar supistas karalius? Vapšė man po chujų, trijų algos minimalius. Ar jūs repuojat, ar čia koks ašniojat? Nes priesakydami jūs niekad apie nieką negalvojat. Va taip ir būna, kai nepituchas įsilaužė ir pinigus iš šitų rajono patsukų laužė. Ir vėl jūs narkomanai sėdit apsidaužę. Ei, nepyk, pranyk, viskas bus gerai, nes man atrodo ašaras dar tu ne visas čia nusivaliai. Ir tiem visiem, kurie galvoja, kad rašau, galiu parodyt middle finger iš arčiau. Seni, taupyk raimus, nahui, vieni vartai. Kur ačiū, hameha, girdi, valink lauk iš Discordų, nahui, pralaimėjai. Jo. Jo, spamas čia kažkoks tai grabas. Vaikė, tau atėjo galas. Saras rodo savo galę. Aš varau tave per blėt bet kurį kanalą TV3 ar LNK. Supranti, seni, tau pizda dabar tave. Aš čia kopoju kaip tik noriu, blėt, su savo svoriu. Aš visą su savo žodinu čia, blėt, vaivorykštė nutiesiu. Aš tave papjausiu, nahui paskanausiu. Dar pakepsiu, seni, aš ne kanibalas. Bet aš tave jau padaręs, tau atėjo galas. Čia va tokia vakaro pradžia, čia caro blėt gale, čia viskas nefuinė. Ir tu jau patiestas, jau, seniuk, čia mano miestas. Tu, blėt, suteptas kaip sviestas ant mano donutės. Tuvo balsą man primena, blėt, seno bobutė. Kodėl tu rūkai, seni, dabar tu, blėt, pats prūkęs nuo manęs. Tavęs dabar visi nekes, pys. Sakai, tu nemirtingas, prieš mane krisi, tapsi nelaimingas. Aš tavo kurėjas, tavo kingas, tokių kaip tu buvo supistas visas ringas. Tu tipo tur... Kas čia buvo? Kas čia bytą pakeitė? Supiso viską. Gaidžiai, mane supisot, bet manęs niekas nesupis, nes aš vienintelis MC ir jūs bytus keičiat po truputį, bet aš galiu repuoti ant skirtingų, nes aš jūsų žmogum laimingu, tu tipo turtingas, aš tipo gulingas, tad tavo turtai nulis prieš mano raimų vingius. Ir aš tingiu įrodinėti, jog nesu prisirašęs, bet palieku betlę, čia visus stašęs, tu manai, man pohai, kas čia favoritas, man pohai caras, ne pituchas, bet jie prieš mane paliks tik tai duchais, davai man priešininką kitą ir supisi jūs kitą rytą. Oi! Ei, na eik tu navak, ei hebra, naujas skin. Oi, blėt, kiekvienas žodis pasakytas ir tavo rimas senai jau sėdi nutasytas. Prašau, paklok kažką man tu naujo, nes jau užpiso laipėti man ant čia tavo kraujo. Galiu aš suvartyti čia, te čia kiekvieną ir aš taip stumiu čia rajone kožną dieną. Ei, ar tu nori sužinoti, kas yra migrena? Po to mes užsirapšimi seną stumsim turą, nes kiekvieną pasirūpinktų dar savo higieną, nes mirti kaip supuvusi mediena. Ir kol šitas šia bytas nesustos, niekada nebisim mes čia, blėt, iš Lietuvos. Biškiai užpiso man čia šitas šūdas. Dabar prasideda mano kalba, pizdink tu kiek nori mano vardą. Prieš mane kovot neverta, tu niekas prieš mano garbę. Mane čia visi žino, kas tave žino, tie kurie debilą pripažino. Supranti, aš čia einu ant savo ėjimo, tau net nereikia pranašo, aš ir taip žinau tavo likimą. Čia tik tai žaidimas, teni ant prikolo prieš tave varau. Nes čia viskas paprasta, čia tik tai šau, aš tave sudarkau. Kaip na, kaip kokį vaiką, man tavęs nereikia. Vis tu nakui čia vaikeli primeti erelį. Erelis tu pisiu aš tavo snapelį. Va taip va viskas eina, supranti, kad dabar čia prieš mane nėra tau čia šansų, seni.
Važiuoju. Aš ateinu įvaldę savo techniką ir kaip Trumpas ištremiu tave atgal į Meksiką. Paklausyki savo Meksikos, tavo leksikonas per daug klodas, aš per daug svoras, kad užkriščiaus visų svorio. Man gaila žlugdyti šitų vaikų svajonių. Tu vos alsuoji, tu vos kvepuoji, kaip išvis prieš mane. Tu dar pastovi, tu nestovi, nes tu vos kvepuoji. Aš tave supisau jau visų svorio. Taip žinau, aš pasikartojau, bet sorry, neturiu daugiau rimų pas save galvoju. Jo, meluoju, turiu pas save dar porą rimų ir supisau tave. Padėjau į arimą, kaip paprasta kaimėti, pilėti, prieš mane tu vos gali pasovėti, jis kad gali klėti, ir ten neįmanai, ko tu laimėsi, tau garbė būtų būtent zalūpas pelėsiu. Jo, va taip, va dabar čia prasideda rimta kova. Dabar ramiai prieš tave aš čia vaikštau. Be pastangų tave sutraiškau, kas neaišku. Dabar aš tau, blėt, kaktą sudaužysiu su savo, blėt, repo šaukštu. Ir aš dabar išaukštu, blėt, šaudau su snaiperiu, man fokusu bet kuom. Tu gali būti skautas, aš vis tik čia būsiu, blėt, tavapas į tavo snukį. Jau lekiančios granatas, tau atėjo galas čia kaktas. Į kaktą tavo sudaužysiu, aš kiek noriu, ką darysiu, blėt, vis tiek čia rimu savo sakysiu. Jau, ir skaldysiu, ir pokai čia mums, bet viskas su savo tanko, aš darau tau ganką, pohui, man čia lolas ar cesis, vis tiek tave visų kaip mėsa, čia mano tiesa liesa, ką darysi, nieko nankui, nes tu esi, blėt, už mane žemesnis, čia mano repo dėsnis, ir va tokia tiesa, supranti, dabar aš tave paliesiu, ir tu jau kritas per sekundę, nes ta sekundė man galus sujungia, supranti, kaip viskas susijungia, blėt, mano galvoj, tu, blėt, nieko esi nepavistiekęs palyginus, nes aš dabar tave atlyginu, ir tau čia nėra šansų, aš sakau avansu, aš tave sugausiu, ir blėt, kartosiu, kiek noriu, tą kartosiu, nes aš dabar savo raivimą pradėsiu su pirmu raundu, jau tave nunešęs čia esu, bet akivaizdžiai matai tu mano visas keturias raides, ir jau visas tas keturias raides čia pas tave ateina, tokia vat pabaiga tau seni blėt atėjo, supranti, kad caras ant tavęs čia savo bibi dėjo. Ei, ei, duokit man naujų veidų, duokit man nudėti tų naujų aikų. Sakote, su išsisėmęs nejokauk, daužau jūs į sieną atsirėmęs, nekutukas gali keisti flow, pasakyti tiesą, aš galiu rimčiau, eiko. Ko visi ant tavęs kimpa, tau blėt, bitas vėl nelimpa, atmazų pilna tu turi, nes nieko atkalačiauti jau nebegali, savo ateitį ištrinti tu turi. Pasislėpo lapo, o gal po lapais, pasislėp dar kartą tu po motinos tais papais, nežinau ar tu balgai duvės, bet su krapais, bet ar tu... Visi į bulvę panašus ir vėl varlai tu savo bendus žvandus apdirktus tos permos. Ei, ai kodėl pas mane chujovas mikrofonas, bet man pohui, aš repo dievas, aš esu čia ponas. Ar pusų, jūs nugėliai mano plačiausias ir žargonas. Kunigui ir vėl suskambo telefonas, pasakė ugnė, kad numeris esu aš vienas, o tavo veidas vėl raudonas, mano bibinu smuko vėl kandonas. Ir aš sakau, kad po šito viso liksi tu lavonas, tu pasakyk iš kur pas mane tiek minčių, aš pats žinok, suprasti negaliu, nors apsipalinęs esu, bet bitą pajusti aš vis atgi galiu, už ką jūs spausinat didžiai, tikro repo be pitufo, tu nesupratai, rajonas tu nekas yra tik vienas, o čia nesupistas, radijas M1 pats įplaukia, jau laikas pats, nes aš esu jau akujienas, rinkti žodžių tu nebegali, kristai tu į kitą šalį jau turi, nebus ten taip gėda, kai sėdėsi ūkose, tu susisukęs kaip pelėda, tave mano žodžiai ėda, ir mano pana mera jau nurieta, pabaiga jau čia atėjo. Ir jis kai tavęs jau senai čia atėjau, jau blėt vip įdėjo. Oi, tu nu! Yra girdit? Jo. Agirdė, tai davai, agirdė, kurto, titit, yeah. Narkai. Jėtis užvartų, kai pars kalbūt, tai dėlį pat. Dėlį, kurto, nesivadinko pirtelį ant grūtelių, narkai, nes esi lokas. Jėtis, mamus, paprašyk 10 metų, ir savęs, ir savęs, ir savęs, narkai, užsimūtink, narkai. Jė, girdė, kai aš kalbūt, tai galėtų būti turta, narkai. Jau po 12 metų, kurva, tai nebūt žirtva. Pazaro tave svarbu. Aš tavo motiną rytoj, kurva, į darbo biržą nuvešiu. Kurva, pideralai, aš tavo mamą iš toties pasiimsiu ir tu gimtis. Šaltiniai, Ivanas, kurva, tu kurva. Ir tu arkis mama gimtis, kurva, ir tu simbolas. Lėkų ar turkam, ar turkų, tu nubėk pas mamos paprašyti, aš yra rūdus gyvė. A ką tu čia kalbi, kurva, dabar štuką žmonių žiūri, na. Aš štuką tavo mokymę ant papukį, šit papukį.
Girdi, tu kurva nebasaikti, išdėjo. Tu kurvaus gabalė, tu kurvaus perma. Pažiūrėjau tau, nemanai norėtų į tūlį. Kiaušinio kurva, koinė pidrė. Kurva, mykiaušį kurva, bibelėl vienaškai. Kalbu, tu pili žartvo visų pirma, tu esi supistas labradoras. Reikia labdarinę nusipirkti. Girdi, kurva, štai tau užinės. Iškėlė kurva ant galvos žartvo, tu išveiksi, na, kaip. Karstvo, kurva. Tėlė, kurva, grėblė, eik, kurva, kas katėna, jebana.